Turime multi, keturi pultelį ir norime jį pririšti prie savo turimo universalaus imtuvo. Tai visų pirma, įjungsime įrašymo režimą ant imtuvo paspausdami įrašymo mygtuką ir tuomet paspausime tą mygtuką ant pultelio, kurį norime įrašyti į imtuvą. Pradėkime. Spaudžiame įrašymo mygtuką, pasklinda garsas ir spaudžiame tą mygtuką, kurį norime įrašyti. Pasikeitė garso sklidimas ir lemputės rodo, kad pultelis yra įrašytas bei vartai atsidaro.